Trečia diena naujienos trumpai. Rusija skelbia užėmusi Klišyvos kaimą Donecko srityje netoli okupuoto Bachmuto. Ukrainos pajėgų išlaisvinta per pernykštį nepasisekusį kontrpuolimą. Rusijai tęsiant bepiločių atakas prieš energetikos objektus, šįryt Ukrainos šiaurės rytinėje Sumų srityje maždaug 500 000 gyventojų liko be elektros. Tiekimas sutriko ir į gretimus Charkivo ir Černykivo regionus. Praėjusią naktį visoje šalyje numušta daugiau nei 20 bepiločių. Europos prokuratūra ir finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba tiria galimą įmonių ir asmenų sukčiavimą bei dokumentų klastojimą už 1 200 000 eurų parduodant naktinio matymo prietaisus. Įtarimai sukčiavus klastojus dokumentus ir naudojus svetimą prekių ar paslaugų ženklą pareikšti 4 fiziniams ir 2 juridiniams asmenims. Bendrosios ar išplėstinės praktikos slaugytojams ir akušeriams nuo Liepos suteikti įgaliojimai pacientams išduoti nedarbingumo pažymėjimus. Tikimasi, kad tai padės sumažinti eilės gydymo įstaigose. Nedarbingumo pažymėjimus slaugytojai galės išduoti neilgesniam kaip 7 kalendorinių dienų laikotarpiui. Ligai tęsiantis, juos pratęsti galės pacientą konsultavęs gydytojas. Vilniaus arkivyskupas Gintaras Grušas po bažnytinio tyrimo dėl įtarimų intimiai santykiai su nepilnamečiu ir disponavus vaikų pornografija kunigui Kęstučiui Palikšai uždraudė kunigauti 5 metus. Jam draudžiama ir sielovadinė veikla su nepilnamečiais bei jaunais žmonėmis iki 35 metų. Taip pat draudžiama dėvėti dvasininko rūbą. Vokietijoje vienas pagrindinių partijos alternatyva Vokietijai veidų traukiasi iš Europos parlamento rinkimų kampanijos po ažiotažą sukėlusių pareiškimų. Kraštutinių pažiūrų politikas Maksimilianas Kra interviu italų dienraščiui neseniai pareiškė, esą ne visi nacių SS nariai savaime buvo nusikaltėliai. Po šio pareiškimo nuo partijos atsiribojo prancūzų kraštutinioji partija Nacionalinis sambūris, kurios lyderė pareiškė su vokiečių politinė jėga nebursianti jėgų Europos parlamente. Vienas Japonijos miestelis, neapsikentęs triukšmaujančių, šiukšlinančių ir eismui trukdančių turistų, uždengė Fudzijamos kalno vaizdą atsiverinti virš maisto parduotuvės ir taip traukiant užsieniečius. Japonija po pandemijos atsigavus turizmui šį pavasarį sulaukė rekordinių atvykėlių srautų – po 3 milijonus per mėnesį ir vis daugiau miestų imasi įvairių ribojimų. Manau, apmaudu, kad jie tai padaro, nes, žinoma, tai labai paplitęs vaizdas, bet aišku, tai visiškai suprantama. Buvome čia vakar vakare, kad padarytume paskutinę nuotrauką iki iškeliančią sieną ir buvo šitiek daug žmonių. Ir tai gana pavojinga dėl eismo ir yra kitų vietų, iš kurių gali nufotografuoti kalną. Šiaulių rajone Naisiuose įteikta Zigmo Gėlės Gaidamavičiaus literatūrinė premija iš Šiaulių kilusiai rašytojai Kristinai Tamulevičiūtei už poezijos knygą Gyvybė, kurioje aprašomas moters gyvenimas. Premija teikiama už geriausią per metus išleistą pirmąją poezijos knygą, tai siekiant skatinti jaunųjų šalies poetų kūrybą. Knygos pradžioje aš kalbu apie gyvenimo pradžią, pirmasis knygos skyrius yra šaknis ir baigiu, na, galima sakyti pabaigą, kuri nėra iš tiesų pabaiga, nes pati mano knygos idėja, kad mirties iš tiesų nėra. Šiąnakt mažai debesuota, lietaus tikimybė nedidelė, bus nuo 12 iki 17 laipsnių šilumos. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, daug kur trumpi lietūs, perkūnija, kai kur lis smarkiai, kris kruša, vietomis pūs gūsingas vėjas, sušils iki 23-28 laipsnių.